Čiurlionis į Varšuvą atvyksta 18-metis. Jau paragavęs orkestro muzikanto duonos ir bažnyčios vargonininko dalios. Jau gyvenęs ir Druskininkuose, ir Plungėje. O kokius vaikystės muzikinius atsiminimus atrandame jo užrašuose? Įdomu pastebėti, kad jau vaikystėje Čiurlionis pradeda užsirašinėti lietuviškas daineles. Studijų metais taip pat randame jų pritaikytų groti fortepijonu. Lietuviškos dainos, kurias užsirašo jaunasis Čiurlionis, tai rateliai, šokiai, švenčių ir susibuvimų muzika. Vėliau kompozitorių žymiai labiau trauks lyriškoji lietuviškų dainų pusė, jų archaiškumas, monotonija. Bet jaunam Čiurlioniui svarbi grygiškai etnografiška, jungianti džiaugsmą spinduliuojanti liaudies muzika. Šios iš vaikystės atsivejančios muzikinės impresijos tai veikiausiai intuityvus, telkiančios ir vienijančios muzikos galios pajutimas. Čiurlionis taip pat į Varšuvą atsiveža ir labai intimių, šeimyniškų muzikos atsiminimų. Paskambinsiu jums 2 mažus kūrinėlius. Galima sakyti, kad vienas iš jų tai mamos pasaulis, o kitas tėvo. Čiurlionio mama vaikystėje, kaip žinome, iš šeimos atsiminimų dainuodavo prieš miegą lopšines. Todėl visai natūralu galvoti, kad tarp Čiurlionio draugų žinomas kūrinėlis pavadinimu Lietuviška lopšinė veikiausiai yra ta daina, kurią Čiurlionis vaikystėje girdėdavo užmigdamas. Iš tiesų, tai lietuvių liaudies daina Kas bus, močiute, kas bus. Kada skambinsiu lopšinę, atkreipkite dėmesį į pritarime nepaprastai jautriai perteiktą supamo lopšio pojūtį. Bažnyčioje vargonininkų dirbusi tėvą, pirmoji savo muzikos mokytoja, Čiurlionis prie vargonų pakeisdavo jau būdamas 11 ar 12. Tad kūrinėlis, rankraštyje pavadintas Lietuviška dainelė, kuri išties yra prisiminta Druskininkų bažnyčioje kadais giedota Velykų giesmė, tai jau tėvo muzikinio pasaulio aidas. Tvėrimo paslapties ir tvarinijos, tikėjimo, kosmologijos, santykio su sutvėrėjų klausimai visada išliks nepaprastai svarbus Čiurlioniui. Pirmą kartą šių klausimų kryptis nubrėžiama būtent lietuviškoje dainelėje. Kai kurie jau čia jaunojo kompozitoriaus naudojami muzikinės raiškos aspektai, tokie kaip nepaliaujamas klausimo kėlimas, procesijos pojūtis, bus girdimi ir vėlesniuose šią tematiką parašytose Čiurlionio kūriniuose. Ir dailės, ir muzikos. Dabar pagrosiu 4 kūrinėlius. Ant kalno gluosnys. Tai ankstyviausias žinomas Čiurlionio muzikinis užrašas, Lietuviška lopšinė, Lietuviška dainelė ir Sėjau rūtą, kurią Čiurlionis pritaikė fortepijonui jau baiginėdamas muzikos studijas Varšuvoje.